Sveiki, labas vakaras. Tai šiandien susitinkam, kaip žadėjau, grupė Alternatyvi medicina su Gedrime. Kalbėsim šiandien apie klubų skausmus. Truputį jūsų palauksiu. Vienas privalumas dalyvauti tiesioginėje laidoje, tai tada galima užduoti klausimus, galima gauti iš karto atsakymus, nes vėliau lieka tik tai įrašas. Taip, truputį palauksim. Šiaip truputį valandos aš susimaišiau, planavau, kad bus 20 valandą, bet kažkaip užrašiau, kad 19. Tai dabar už tai gal čia kiti dar dirbat tokiu metu. Gal pas jūs grafikas kitoks šiek tiek. Taip, po truputį renkatės. Gerai, tada šiandien mes kalbėsim apie klubų skausmus. Vėlgi, tai bus požiūris iš alternatyvios medicinos, iš kinų medicinos pozicijos, tikrai ne iš vakarų medicinos ir apie ligas, ligų pavadinimus aš čia nekalbėsiu. Pagrindinė mintis yra išsiaiškinti priežastis, dėl ko skauda kažkuria tai vieta. Nes skausmas tai yra žinia, kūnas siunčia žinia, kad jam yra negerai. Ir jeigu mes ją išgirstam, tada neprogresuoja ta problema. Jeigu mes jo neišgirstam, tada ta problema vėliau progresuoja. Labas vakaras, Aida. Tai va, tai šiandien klubų skausmai. Klubų skausmai yra labai dažna problema. Ir dažniausiai klubų skausmai, aišku, priklauso vėlgi, kuri. Labas vakaras, Rima. Priklauso labai žinoti, kuri vieta skauda. Klubuose, ar tai išorinė klubų dalis, ar vidinė klubų dalis, ar priekinė klubų dalis. Toliau reikia žinoti, ar skauda labiau raumenis, ar skauda patį sąnarį. Tai yra labai skirtumas tarp to, kokie organai yra išsibalansavę. Dažniausia problema, dažniausiai pasikartojant, jeigu kas nors turit klubus skausmus, galit parašyti konkrečiai, jeigu jums kur skauda, arba žinot, kam nors kas skauda klubus. Bet sakykime, jeigu tai yra išorinė klubų dalis ir skauda patį sąnarį, tai labai didelė tikimybė, kad tai yra susijęs su tulžies pūsle. Tiesiog tulžies pūslė signalizuoja per klubų skausmą. Gali būti, kad jau išoperuota tulžies pūslė, tai yra labai dažnai atsiranda problemos, ypatingai dešinėje pusėje, bet šiaip abiejose pusėse, bet dešinė greičia dažniausiai. Pirma įsibalansuoja, nes tulžies pūslė yra dešinėje pusėje kūno. Tai va, tai labai dažnai pradeda klubai, paskui keliai dešinės kojos, arba tos, nu, sakykime, ta pati koja. Klubai, keliai, čiurna, pradeda sąnariai byrėti. Reikia keisti vieną klubą, reikia keisti kitą klubą. Tai yra dažniausiai dėl to, kad tulžies pūslė arba jau yra išoperuota, arba jinai jau yra ar užsikimšusi galbūt akmenimis, ar šiaip nefunkcionuoja, arba trūksta jai tiesiog energijos. Kuo anksčiau pastebit ir kuo anksčiau sureaguojat į tą skausmą, tuo daugiau galima padėti. Kas yra tulžies pūslė? Tulžies pūslė ir kepenis kaupia pyktį. Pyktis gali būti kaupiamas nuo labai seniai, tai nereiškia, kad jūs dabar supykot ir jums pradėjo skaudėti klubą. Arba pradėjo kauptis akmenys tulžies pūslėje, bet reikia turėti omeny, kad akmenys tulžies pūslėje tai yra jūsų pyktis nepaleistas. Jisai gali ateiti iš vaikystės, gali ateiti iš paauglystės, gali ateiti iš kitų gyvenimo laikotarpių. Galite jau jūs ir nebepykti ant tų žmonių, ant tų situacijų, kurios įvyko, bet jeigu jūs laikote tą pyktį savyje, nesąmoningai, tai nereiškia, kad jūs sąmoningai laikote, tiesiog jūs jį sukaupėt, jisai jumise nusėdo ir tada jisai, žodžiu, laikosi ir progresuoja. Pirmiausia, išsioperuojam tulžės pūslę, paskui pradeda sąnariai byrėti ir visa kita. Tai va. Reiškia, reikia, jeigu tai yra tulžės pūslė, jeigu tai yra išorinė klubų pusė, reikia pagalvoti apie pyktį, reikia jį paleisti, reikia padaryti praktikas, energetinės praktikas, meditacijas ir tiesiog išsilaisvinti, atpažinti, iš kur tas pyktis ateina. Galima tą irgi padaryti, tai nėra labai stipriai sudėtinga, tikrai galima atrasti, kuris čia pyktis ir iš kur jisai yra susikaupęs. Tai va, reikia viską atleisti, paleisti, nes kitu atveju tikrai pradėsit byrėti ne tik tai klubuose. Gali būti skausmas vidinėje
klubų dalis, sakykime, šitoj kirkšnys iš tos pusės, iš vidaus einantis skausmas. Tai čia yra kepenis gali būti ir gali būti blužnis. Netgi ne blužnis, ne, blužnis daugiau iš į priekį. Žodžiu, vidinė dalis daugiausiai bus kepenis. Kepenis irgi yra pyktis, kaip sakiau. Dabar rašo Roma, iš nugaros pusės per vidurį kairio klubo skausmas. Iš nugaros pusės čia yra šlapimo pūslės, praeina meridianas. Ir labai reiktų pagalvoti, o šlapimo pūslė, jeigu kalbėti apie emocijas, tai yra stresas, baimės, nerimas. Tai vat, jeigu kažkas tai signalizuoja jums iš emocinės pusės, tai reikia irgi išsilaisvinti iš tų destruktyvių emocijų. Nes čia tiesiog šlapimo pūslė signalizuoja. Galbūt jums, galbūt šlapimo nelaikymas, dar vienas iš požymių, kas dar gali būti, nugaros skausmai, šiek tiek, kaip pasakyti, alkūnių aukštyje nugaros skausmai, irgi signalizuoja inkstų ir šlapimo pūslės disbalansą, o inkstai su šlapimo pūsle yra draugai du organai, kurie vienas kitą palaiko. Jeigu vienas nusilpsta, jisai padeda kitam. Tai paskui sprando skausmai, viskas susiveda į šlapimo pūslės, apskritai nugaros skausmas, tai išilgai visos nugaros, tai irgi šlapimo pūslė. Bet jinai praeina, jos vis meridianas, grinai per sėdmenis nugarinėje dalyje. Taip, dabar jeigu priekinė dalis, tai yra skrandis ir blužnis. Skrandis ir blužnis tai yra mūsų didelis rūpinimasis visais, nerimas, rūpinimasis, blužnis ir kasa, sakykim taip, nes blužnis ir kasa yra kaip vienas organas kinų medicinoj. Tai tiesiog reikia pagalvoti, dėl ko labai nerimaujat, jeigu norite išgelbėti pasaulį, tiesiog tikrai nesistenkite to padaryti, visiems padėti raudoną kilimą. Šeimoj, vaikams, anūkams, draugams, kolegoms reikia tiesiog neišsibarstyti. Čia didelis išsibarstymas ir tada išsibalansuoja skrandis ir blužnis bei kasa. Taip pat ir limfos kanalas, tas blužnis yra didelis limfos organas, taip kad ir limfą reikia valyti, tvarkyti, žodžiu, toksai kompleksinis požiūris turėtų būti į organų subalansavimą. Taip, dabar. Taip, labas vakaras, kas dar rašote. Tai va, žodžiu, pagrindiniai yra tokie. Šonas, tai yra tulžies pūslė, iš nugaros šlapimo pūslė. Galvokite, kam kur signalizuoja, kas galbūt jaučiate, kad kas tai galėtų būti. Ir reiškia, reikia iš to išsilaisvinti. Nes jeigu tik tai gersite vaistus ar kažką tai darysite, tai nieko nepadės, jeigu tai yra emocinis kažkoksai tai signalas. Kas yra skausmas iš principo? Nepaisant to, kur skauda, tai yra savęs baudimas. Užslėpta kaltė už kažką tai ir pradedam bausti. Čia vyksta nesąmoningai, tą turite atsiminti. Jeigu jaučiate kaltę dėl kažko, dėl savo elgesio, dėl kažkokių tai priimtų sprendimų, dėl klaidingų, galbūt tuo metu jums atrodė, kad jūs teisingai elgiatės, bet dabar matote, kad tai buvo klaidingi sprendimai, jumise yra paslėpta kaltė ir jinai signalizuoja per skausmą, tai yra savęs baudimas. Savęs baudimo programa yra skausmas. Todėl, kol neįsilaisvinsit iš kaltės, iš vidinis tas, sakykime, vėlgi ir kaltė, ir tas vidinis skausmas, vidinis emocinis skausmas, jisai paskui išlenda į fizinį skausmą kažkuriuo tai metu. Ir tada reikia tą išsivalyti vidinį skausmą, kad praeitų išorinis skausmas. Tikrai turiu daug pavyzdžių, sprendžiant šitas situacijas, būtent iš šito požiūrio, ir tikrai tik tai reikia surasti, kas slypi už to skausmo. Vakar rašėmės apie kelių skausmus ir aš visą laiką dažnai sakau, kad turite rasti priežastį, ne fiziologinę priežastį. Netgi jeigu tai buvo trauma, jinai tikrai nebuvo atsitiktinė. Tą turėkite omeny. Ir kodėl skauda kažkurią vietą, kai aš sakau, turite rasti priežastį. Tai va, reiškia užsimerkt, atsipalaiduoti ir tiesiog paklausti, kodėl man skauda. Ir atmesti visus proto niuansus, kad čia nugriuvau, parkritau, ne taip paėjau, ne taip kryptelėjau, blogai miegojau. Ne,
Netaisyklingai miegojau, netaisyklinga buvo laikysena, aš taip ir anai. Čia yra tik tai fiziologiniai dalykai. Visi jie turi savo antrąją pusę, kurios mes nematom, bet jinai yra labai stipri ir jinai išlenda į fiziologiją vienu ar kitu būdu. Jeigu žmogus skuba, lekia, kažką tai daro ir nespėja pailsėti, jam tikrai būna kažkokia tai labai didžiulis stabdis. Susilaužo ranką, susilaužo koją, tai nėra atsitiktinis dalykas. Tiesiog visa tai jinai yra didžiulė ir beribė ir jeigu mato, kad jau visas vyksta išsibarstymas, jinai sustabdo. Tiesiog jinai sustabdo vienu ar kitu būdu. Klubų skausmas vėlgi. Kelių skausmas tai yra baimė žengti žingsnį, baimė, sakykime, priimti sprendimą ir daryti kažkokį tai žingsnį savo gyvenime, savo kelyje. Klubai irgi yra, reikia žinot, kad tai yra irgi tam tikros baimės ir viskas, kas iki klubų, sakykime, dalis nuo kojų iki klubų, tai yra labai dažnai susijęs su mūsų tėvais, protėviais, su genetika. Konkrečiai klubų skausmai, tai labai dažnas yra konfliktas su mama. Tai nereiškia, kad jūs dabar esate konflikte su mama, bet kažkuriam tai gyvenimo etape galbūt buvote nusprendusi būti geresnė negu buvo mano mama. Šitas sprendimas, jisai labai stipriai užtampuoja kūną. Tą turite žinoti, jeigu nors buvo kada mintis, kad aš būsiu geresnė mama, aš būsiu kitokia mama, čia yra programa, kurią reikia išvalyti, nes šita programa signalizuoja per klubus irgi. Taip, visi susipriešinimai su mama ir dar kas yra atsidavimas stipresnio žmogaus valiai. Kai jautiesi, kad esi kažkur, sakykime, ten ar santuokoje, ar kažkur kitur, kur jums už jūs nusprendžia kažkas tai kitas ir tada jūs paklūstat kito valiai prieš savo valią. Tai irgi yra klubai. Klubų skausmai iš to atsiranda. Tai yra kūno protestas, kad mes darome ne tai, ką turėtume daryti. Taip, tai čia yra tokios, sakykime, pagrindinės priežastys. Nu va, Roma rašo, tikrai viskas atitinka, ką sakėte. Dabar aš noriu parodyti keletą variantų, kaip jūs galite savo padėti, jeigu jums skauda klubus. Pirmas variantas, čia yra ausis, didelė ausis, aš tikiuosi, jūs matote jos formas. Ir čia matote, yra ta duobutė tokia, įdubimas. Pasieškokit savo ausyje dabar, kur yra duobutė. Va, tavo maža duobutė, va čia va. Taip pat jos siauriausioji dalis ties iškilimu yra klubai. Galite išsimasažuoti daug kartų per dieną, galite nebijoti, paspausti ir jeigu yra skausmas, tai geriau masažuoti prieš laikrodžio rodiklę. Tada neskausmas tai reiškia, kad per didelis energijos srautas eina per klubus. Per daug aktyvi energija. Tai reiškia, atpalaiduokite ir... Ir žodžiu, masažuokite šitą vietą prieš laikrodžio rodiklę, daug kartų galite per dieną, tiesiog galite įspausti ir palaikyti, nebijoti, tiesiog įspaudžiat, palaiko 20 sekundžių, atleidžiat. Taip, tai čia tuo aš Rasa pasakysiu toliau į klausimus. Jūs rašykit klausimus, aš paskui pasižiūrėsiu ir atsakysiu. Tai va, ši čia išsimasažuojate ausis, taip atsimenat. Tada... Turime pėdą. Klubai yra išorinė, matote, va čia va pėda taip yra, išorinė jos visa, kur kauliukas čia matosi gal. Ir visa šita išorinė dalis, iki pat to tokio iškilimo, kur yra ties va tokia bangelė, pasičiupinėkit savo kojas dabar, kad tikrai matytumėt. Va čia yra tokia bangelė, tai visa tą iki to pakilimo turite išmasažuoti šitą dalį. Išorinės pėdos dalies. Tai yra klubai. Tiesiog švelniai gražiai išsimasažuokite ir galite kiekvieną dieną. Tada vidinėje kojos dalyje yra, kur yra kulnas, eina toksai, vat nuo čia, vat kaip eina kraštas, kaip čia dabar man, kad jums šviesa nekristų, eina kraštas ir jis tada pakyla šiek tiek, jeigu toksai kaulo kraštas. Tai kulno dalyje tas kaulo kraštas yra apatinė stuburo dalis.
Ja nebijoti paspausti, galite išmasažuoti, išspaudyti, jūs suaktyvinsite visą apatinį stuburo dalį, tuo pačiu ir kraujotaka pagerės į klubus. Tai va, šitas visas kulno dalis, išorinė kulno dalis, o vidinėje kulno daly va šitas kaulo toksai kraštelis. Dar jeigu įdomu, pavyzdžiui, jaučiat, kad jums išorinė klubo dalis, ir sakiau, tai yra tulžies pūslė. Tulžies pūslė yra ant dešinės pėdos, ties ant ketvirtojų pirštų žemyn, iš karto po pagalvėlę turite ieškoti skaudamo taško. Jisai dažniausiai yra labai skaudamas. Tiesiog galite su krumpliu pravažiuoti, tol kol randate tą skaudamą tašką. Ties ketvirtojų pirštų rasite tulžies pūslę. Ar jinai išoperuota, ar neišoperuota, tulžies pūslė, bet kuriuo atveju misija yra, vienu atveju fiziologinė tulžies pūslė, kitu atveju energetinė tulžies pūslė, jinai yra. Ir ypatingai, jeigu jinai yra išoperuota, reiškia, reikia ją aktyvinti ir reguliuoti energijos srautą per ją. Jeigu kas rašėte, jums skauda sėdmenų pusė iš nugaros, sakykime, klubus, tai čia jūs galite aktyvinti šlapimo pūslę. Čia yra tokia pagalvėlė. Tiesiog pasižiūrėkite pas save toksai iškilimas. Ir išmasažuokit, gali būti norėsite į tualetą po to, bet tai yra labai geras taškas suaktyvinti šlapimo pūslę. Tiesiog išmasažuojat ir labai, labai geras. Tai va čia, jeigu tiem, kam skauda nugarinėje kojos, kaip čia pasakyti, sėdmenų pusėje klubus. Taip, tą parodžiau. Dabar dar yra vienas taškas labai geras visiems skausmam. Čia yra tinkamas visiems skausmam, ką jums skauda. Va šičia, kur yra tarp nykščio ir smiliaus, va šita vieta, kur baigėsi, va čia, kur susijungia būtų pirštai, tas paskutinis taškas. Taip pat suimat šitą vietą ir išspaudot. Galit vėlgi laikyti užspaudę ir galit jį masažuoti. Jis taip dažnai būna skausmingas, ypatingai, jeigu ką nors skauda, nesvarbu ką. Čia vat. Supratot, va šitoj vietoj šitas taškas. Išmasažuojat. Tai va, tai tokie pagrindiniai, sakykim, sprendimo būdai. O energetiniam lygmenį tai reikia daryti tiesiog, jeigu jaučiat, kur reikia išsilaisvinti iš kažkokių tai emocijų, jas tiesiog reikia paleisti. Dabar taip, kaip išvalyti tą programą su mama? Reikia energetinės praktikos tiesiog. Išsilaisvinti iš tos programos, ją paleisti, jeigu darote praktikas, tai nėra sudėtinga, tiesiog meditacijos metu sakyti, aš paleidžiu, išsilaisvinu, aš atleidžiu, aš neteisiu, mes negalim būti dievais, mes negalim teisti savo tėvų, mes nieko negalim teisti, nei vieno šito žemėje, čia mūsų rolė nėra teisėjo, mes negalim nieko teisti, kas kaip elgiasi, kiekvienas turi savo gyvenimą, kiekvienas turi savo kelią. Kiekvienas turi savo užduotį žemė, kiekvienas turi savo, sakykime, pamokas praeiti ir visi mes jas praeiname. Tai va, ir tada reikia tiesiog išsilaisvinti, paleisti, sakyti, aš paleidžiu, išleidžiu, išsilaisvinu ir daugiau viskas, kad nebeliktų jumise jokios skriaudos jausmo ar ten teisimo jausmo mamos atžvilgiu. Tai va, ar dar yra kokių nors klausimų? Klubų klausimais. Nes jeigu nėra, aš papasakojau, ką aš norėjau pasakyti, o taip. Nu, parašykit dar. Ar jeigu nėra, tai pliusiukus rašykit, tai žinosiu, kad mes jau šiandien baigiam. Sekanti tema berods bus apie, neatsimenu ką, neuralgiją lyg tai. Yra su laiko. Padarysim vėl video įrašą, pokalbį. Nu ką, nematau klausimų daugiau. Dar galėtumėt pliusiukus įmest, kad tikrai žinočiau, kad mes aptarėm šitą klausimą, kad užskaitom jį, kad jisai jau išgvildentas toksai trumpai. Beje, bus labai greitai startuos tradicinės kinų medicinos kursas būtent apie 5 elementus, kur ten būtent bus tiesiog galima bus išsuprasti, suvokti, kaip organai bendrauja tarpusavyje ir kaip jiems padėti. Tai va, to neužilgo startuos šitas kursas, bus internetiniai kursai.
Stebėkit, jeigu kam bus įdomu, jie labai gerai šitie kursai ir masažistams, ir visi, kas užsiima alternatyvę mediciną, suvokti, kaip organai tarpusavį bendrauja, yra labai labai geras dalykas. Ir tiesiog susipažinti, ne kažkokie tai labai gilus ir giluminiai ilgi kursai, bet tiesiog labai toksai pirminis įėjimas į tradicinės kinų medicinos tą visą sampratą. Tai va, gerai, pliusiukai yra, ačiū Jums už šiandieną, linkiu Jums sveikatos, kad praeitų visi skausmai, paleiskit viską, ką reikia paleisti, baimę, stresą, nerimą, teisimo programas visas paleiskit, išleiskit ir matysit, kaip pradės viskas keistis. Tai ką, sėkmės Jums ir iki kitų kartų.